Na kągi, laba diena žiūrovams visiems. Va, rudenėlis atėjo, bet tokia faina vasariška diena, kaip sakoma, ištaikėm. Ir rudenį būna vasariškų dienų. Su Vilium nusprendėm atvažiuoti ešeriauti. Gal palydėkauti. Nu, daugiau tikslas ešerys, ne mūsų. Tikslas ešerys, va, prisipūsim valtelę. O žvejybos vietą pasirinkom tiesiog... Visiškai netikėtai. Prisiminė Vilius šitokią vietelę, sako, va tokiam ežere kažkada yra buvęs, lyg tai vieną kitą ešeriuką pagavęs, va to kadangi ruduo, plėšrūnų metas, nu sakom, varom, pasibandysim. Kodėl įdomu, nes vieta nežinoma, reiks paieškoti, va tas teikia įdomumą. Va, koks ežeras už manęs, tai va. O dabar ką, daug nešnekam, pučiam valtį. Prisipūsim valtį, susirišim meškerės ir bandysim plaukti. Iš tikrųjų, faina vieta. O toks ežeriukas nėra, jis baisiai didelis. Susiras žuvį, nebus gal taip ir sudėtinga. Tai vat bus visai įdomu. Tai kaip mums seksis ir kaip viską pamatysite eigoje. O dabar, kad nebūčiau tas, kuris nieko nepadeda, tai einu padėti Viliui. Susidėti valtį, prisipučiam, nešamės ir jau pakalbėsim, kaip sakoma, apie viską mašinai. Žiūri mašiną ir išneku, kad mašiną. Valtyje. Ryšim sistemą gal ant kranto, tai gal apie sistemą biškai papasakosim, bet viską papasakosim valtyje. Va, Vilius nusipirko naują pirkinuką. Iš tikrųjų gali visiems labai būt padėti. Kraunam, aš suprantu, ne? Ne, čia į mašiną pasiūrėjau. Ai, prikurti, ne? Prikurti, ne. Tai tu dabar tipo galėjau statyti, ne? Nu, statai, va, juoda rodiklė, nurodai iki kiek pūst, tu statai. Aš pirmiausia pučiu atvirų ventilium, tai greičiau prisipučiu, tada tik tai... Uždarai ir da? Greitai nuimu, uždarau ir da pučiu. O slėgi laiko gerai privaro? Jo, labai gerai. Tai tu tą laiką, kol pučia, tai tu gali meškerę rišti. Nu, tada pučia. Tai geras daiktas, kiek šį kainuoja? 120 eurų. Bet jį nereikia jokių laidų, nuo mašinų, tu ne? Nu, užkūrė mašinį. Nu, 12 voltų savo ir varai. Ne, dėgimo būdėsiu. Bet tai gerai ir tašiai tokioj viso. Kol pučia, eisim reišti meškerių. Varo, iš tikrųjų, pažiūrėkit, kaip greitai pučiasi, iš tikrųjų. Šiandien pusę minutės, nu, daugiau gal, bet greitai varo. Tai greitai. Gan galingas aparatas. Paskui paprašysim, kad Vilius nuorodą numestų, tai ir jom žiūrovom įmėsiu. O, op. Ventilį ištraukė, dabar da pūs. Kada atsuka ventilį, tai daug greičiau pripučia tą, kaip sakoma, tuščią balioną, o paskui jau dabar tik tai da pūs. Nu, ar viskas? Jokau. Dedamės, skubam. Reikia susirinkti ir plaukti, tada bus įdomiau. Atsimeni, kur turėjau tą raudoną bubdytę. Nu. Nu, man rankoje išlakstė. Nu, tai prasme, sprogo nuo slėgio. Bet čia tai žiek, va, rimtai. Paskui supranti, galvoju, nu blemba. Pirk tokią pačią pompą, vis tiek reikės dapūt. Vėl išlakštis, ane? Vėl, ta prasme, dapūtinė, žinai, čia antra pompa ten bus per 3 metus, žinai. Tai ką man reikia to, tai aš geriau, žinai, investuosiu į brangesnį daiktą ir aš nevargsiu. Bet aš dabar matau, nu pažiūrėk, kiek mes pasidarėm darbų. O čia patė, ne? Nu. Tau nereikia tam tau kontrolinti, da pūs nieko. Eik, tai gerai. Va, tai ir iš tikrųjų bairis bairį, bet va, jau vieną meškerę susidėjom, Vilius va jau irgi susidėjo. Tu ir baigsim, kol valtis prisipūs, jau mes jau būsim, bet ir pasiruošė. O tai ir labai gerai. Štai mūsų plaustas jau paruoštas.
Varysim šiandien su tokiu laideliu. Paskui Vilius, Vilius papasakos biškį apie jį daugiau. Geras daiktas šiandien. Kiek tavo Viliu valtis? 3.30? Jo. Tai va. Paskui gal žvybos metu bus biškį ramiau, išplauksim, jeigu ešerys leis mums papasako, tai papasakos. Sistemų ryšimų. Ką mes darysim? Pabėgęs mano valas. Pas mane fluorokarbonas. 0,257. Aš tai ryšiu, va, mėgstamą Intechą. Tikrai geras lūrikas. Rekomenduoju, pigus ir geras. Už savo kainą figent. Aš ryšiu jį. Ryšim tendemus. Tendemus ryšim. Dabar prisirišim iš pradžių fluorkarboną prie pinto valo. Kaip ryšti fluorkarboną prie pinto valo, iš tikrai esam daug kartų rodę, pasakoje, ne vienoj laidoj. Bet jeigu dar kažkam tikrai įdomu, tai dar parodysim. Bet atskirai atsiūsim filmuką, tik paprašykit. Aš Albraitą naudoju. Tai Albraitas, jau visi žino tą patį. Aš naudoju Albraitą užstiprintą. Gytis pamokino tada. Jo, du kartus grįžta, nu, kad tą kilpą dar išeini. Ta. Ir tikrai be šansų, kad netrukus. Dar paskui greitai apžvelgsim, kas tas tendemas, gal iš tikrųjų kai kurie žiūri pirmą kartą. Tai nesuprantat, apie ką mes čia kalbu. Būna ir taip. Tandemas tai yra, kitaip tariant, tai yra du kabliukai, tai yra dropshotinis kabliukas ir apačioj jau galit keisti, ką norit. Jigrigas, dropshotas, galvakablis paprastas. Na, tiesiog, jūsų išmonė, ką jūs sugalvosit, paternosterį galit net pristrižti. Nu, kaip sugalvosit taip. Ir kas gerai? Kas gerai su tandemu? Daug profesionalų žvejų ir mus peikia, daug rašo komentarų, kad reikia žvejoti vienu masalu, taip tariau, bet mes, kadangi esam paprasti, nesam kaip profesionalai, labai gerai su tandemu ieškoti žuvies. Nes atvarai nežinoma vieta ir tikrai yra labai gerai, kada tu sistemoje naudoji dropshotą ir naudoji apačioj. Ar tai galvakablį, ar tai dar kažką, ta prasme, būna labai dažnai kimba tik ant dropshoto apačią, tada nusimeti, pasilieki tik svarelį ir davai važiuojam. Žuvies ieškojimui ši sistema yra labai gera. Daug greičiau susirandi, ar ne aukštai kimba, ar ne apačioj kimba. O paskui jau galit vieną kablį nusimesti ir žiūrėt, kaip profesionalai. Kaip aš sakau. Ne, nu taip, ten gal, žinai, kitą kartą būna, tas viršutinis kablys trukdo apatinio darbui, ar ten atvirkščiai, žinai. Būna. Tai jau kai tu randi, kad, nu, tas ešerys jisai kimba pakilęs, nu, tai gali, žinai, persirišti ir savęs nekankinti. Ir... Tai gali tiesiog, bet tam pirminiam ieškojimui, mes va tą ir norim akcentuoti, pirminiam ieškojimui, kada tavo sistema yra hibridizuota, yra tandemas, tai yra dropshotas ir eina su kažkuo kitu, yra labai gerai surasti ešerį. O jūs jau, kai rasit, jau tada jau patys galvokit, ar jį nusimt ar pasilikt. Bet man, pavyzdžiui, dažno atveju būna, kad aš tandemu pragaudau visą žvejybą. Ir su Viliu kiek esam žvejoję, tikrai ne kartą yra pasiteisę, kad ant viršaus kimba beveik visą laiką ir kimba 200-300 gramų ešeriukai. Ir tie reti, bet jau tie jau reti, jau, kur 900 gramų viskas kimba nuo pačios. Ir tai būna. Taigi. Išbandykit tą sistemą. Tai va. Fluorkarbonas pririštas, kur čia ir matas tas pabandys. O. Prie pinto valo. Ir dabar mes ką? Vilius jau beveik susirišo. Ne beveik. A, jau visiškai susirišo. O aš dabar parodysiu, kad va. Atradau, žinokit, tokius gerus sektukus. Aš tai va net galiu parodyti, aš prieš žvejybą pasiruošiu. Susirišiu. Ai, va, Vilius, va. Tų tandeminių sistemėlių, va, visokių storių ir viskas. Jisai prisirišo storių, tai jis turi meni valo storis. Jisai susivaro namie, susiriša. Ja, 025, 033, 037.
Nes jeigu gaudote žiūruose, pavyzdžiui, ne kažkokiuose, tai Kauno mariuose, tai patys žinot, kad čia dažnas svečias yra Nijolė, o Nijolė tai yra lydika. Tai va, mes pasiruošėm sektuką ir dabar pasimsim kabliukų. Aš kaip visada kaizu feeder, kad parašyta feeder, tai jūs nekreipkit dėmesio, bet praeitais metais atradau už tuos kabliukus ir man jie taip gerai dropshotui, kad nerealiai. Na, tokia sistema iš visko susidarys bus du kabliukai. Apačioj bandysiu daryti džigrigą. Tai kaip pririšti, nu irgi rodė, esam 100 kartų, bet gal parodykim dar kartą. Žiūrėk. Tor karbono atkarpa. Viskas labai paprasta. Ne taip veriam, bet va taip. Atrodo, kaip sako, visi atvirkščiai versim. Leisim biškį valo. Gal iš tikrųjų. Ir va. Kabo kablalis. Kaip mano vaikas sako, kabo kablalis. Darom kilpėlį. Ką čia matysis kas? Opa, šitai padarom. Šitą dalyką susukam. Taip aš išu dropshotą, ar matot kabliukas, jau apsivertė į kitą pusę. O. Ir viską, žiūrėkit, traukiam. Visi sako, seilis, nu ne, seilis net nieko bus. Blogo. Ir mes turim dropshotinį kabliuką prisiryšti. O pačioj bėkim, susiraskim savo sektuką. Štai. Suraskim sektuką, praverkim. Taip. Va, kaip aš išrašu. Prasiveriam kilpą, čia įdedu pirštą. Čia užspaudžiu. Ir suku va taip. Op. 3, 4, 5, 7, 8, 9 kartus. Nedaug. Tada per šitą kilpelę. Op. Žiūrėkit, ką gavom. Ir viskas. Niekur nepabėgs. Niekur nepabėgs jau šitas sektukas. Jis jau čia jau smertelnai užsikabinės. Ir dabar visą šitą reikalą va čia va. Hop, nukerpam. Šiukšlytės metam pas save, paskui išsirinksim po žvejybos. Dabar belieka labai nedaug. Labai nedaug belieka. Tiesiog atsisegam. Žiūrėkit. Atsisegam sektuką. Mano balsus pasikeitė todėl, kad burnoj kabliuką laikau. Va. Va tai va, dedam kabliuką. Ir čia uždėsim svarelį. Svarelį dabar išsirinksim. Tai va čia kažkur tais. Iš savo dėžutės. Nu, kaip pavyzdys va. Kriaušytė. Dabar viskas mūsų sistema paruošta. Nu, kabliuko paskui tik tai įdėsim masaliukus ir bus labai gerai. Na va, tai mūsų pasiruošimas kaip ir bus baigti. Vėlis norėjo. Mes va tai jau darysim. Mėsim į valtį daiktus. Dabar valtį vandenį padėjom, variklį kabinam ir plaukam. Vėlis jau. Čia jie pyko ant manęs vietelėje tada. Jau tu atmeriau po. Aš pagal juos negalima plaukot su benzu. Aš jį atverčiau teisės aktus, parodžiau, kur parašyta, kad galima. Būna ar taip?
Būt dar taip. O vietiniai va tėvo tenais va. O tenais va tėvo. Nu, ne visi mes mokam skaityti, ne visi rašyti, bet tai yra normalu. Kada draugiškai pasikalbė. Būna, kad ir sutarė, ir visi aiškinė, ir labai viskas gerai gaunasi. Taip va. Taip, dabar dirbsime, vėlis iš namus, aš angalą, kad būčiau svertas, ir FVS vyrai varą. Čia patėlis susiemsim, įsikursim varikliuką ir bandysim pagauti ešeriuką. O ką kitaip, ką kitaip? Tai va, kaip matėte, jau laivelį, jau laivelį, dykų kalnas, taip. Kaip iš namų išvaryti. Bandysim pagauti. Ten hebra su dugninėm gaudo. Atidomu pagauna, ne? Nu ką žinau. Labai iš tikrųjų geras video, nes matosi Vilius kašneka ir matosi ekolotus. Vilius sako, čia yra gerai, nes yra daug mailių. Mailius gerai, nes aplinkyjus tik prieš vienus kažkur nežiūrėsiu. Sako, bus ir ešerių. Čia ta šito vietoje yra tokia vieta, kauburėlis akmenų, tai ten mėgsta ešerys pasilaikyti. O, tai yra daug kašnevas. Didesnė kažkai. Ką mes šiandien dėsiu? Nepamirškim tiltspinerių. Geri dalykai. Pasidėsim, laidus reikia sustvarkyti. Iš tikrųjų turim, tai apsitvarkom ir pradėsim žuoti. Vilis jau gaudo. Jis jau užmetęs, jau išėjau, jau bando, jau bando. O aš dar tirliojasi, kai jisą laiką. Bet tu ir aš mėsiu. Ką, pirmas masalas bus tiltspinerius. Žiūrėsim, tiesiog ieškau, sistema, kaip ir sakiau, va, tiltspineris, viršui tušės kablys, gaudysiu tik tiltspinerių, va tuo tendemas ir gerai, kad galima susikoncentruojam iš to maslą ir bandam, kas gausis tas, matysim, kaip čia bus. Eik, tu žiūrėk, nukando. Tai kur pra, tai tu galvoji akmenukas. Na, aš galvoju akmenukas, aš galvoju, tai va. O čia va, tai tau. Tai reikia mest vėl, vėl mest. Aš tai užmetis, va jau čia jau vedu, jau telspiniriakų. Ale ta, kad tai nelabai kas da griebė. Trasim gal. Nu, naujas ežeras, negalvokit, kad šitai bus viskas paprasta. Bet aukščiau jame, ne? Gerai. Va jau, va tendemo ar... Tendemo ir privalumas, kad va... Ėmė ant drapšoto, reiškiasi. Nu, bet čia vienas, dar netaisyklė, bet... Tai netaisyklė, bet jau reiškiasi, galima leisti. Ne iki dugno, jau ešerys yra pakilęs ir jau reikia akcentuoti į tą vietą. Aukščiau reikia. Na ką, padarė metimų keletą ir... Salotinė spalvytė, ta prasme, visos spalvos, kurios yra iššaukiančios, neduoda jokio... Jokio, kaip sakoma, atgarsio. Prieš tai buvom pasikeiti biškvytį paliukus. O, kažkas va tokio va. Kaip sako, marmalai šlikštalai. Kaip aš vadinu, marmalai šlikštalai. Ir ant jų jau kažką turėjom. Tai dabar bandysim dėti va kažką va tokio va žalsvo visokio. Tokio terlino. Žiūrėsim, kas čia bus. Gali būt, kad gal bus gerai. Aš būna gaminuką veriu, va taip. Ir galiuką. Tai sada daug turi judesio daug. Gali kur makaluotis. Arba jau jeigu kebimas yra, kad jau taip jau gaminuką biškį pasaugoti. Dedam taip. Taip pabandysim apatinį dėt va taip va ir... Kadangi dar žuvies mes ieškom, tai bandysim visokį čia tų variantų. O kitą dėsiu bafį. Flajų.
tai yra ežiuka. Arba ne, kažkaip persigalvojau. Uždėsim vipo ant viršaus, ant dropshoto. Išversim mes į va taifą. Ir žiūrėsim, kas čia bus. Paspjaudom ir metam. Žinau, gerai laikais traukiamės rankom. Ir pasakysiu taip netgi įdomiau. Eilis jau banda. Naują vietą atplaukėm. Žiūrėsim, ką čia mes jiems pasiūlysim. Pasirinkimo turim nemažai. Kas kaip smatysim ranko. Tai net labai gražus. Geras, geras. 27 centimetrų, tai ką jūs norite. Gauti? Gražutis. Gražutis. Liuks. Tai va čia mes taip visą vakarą va čia gaudime iš to taško, su temu. Aš kaugyčiau į ten švenčių. Kai kali. Tai va, gal ir suvais. Čia nėra negilo? Ne, man stovi, man 7 metrų, 8 metrų. Matot kranto liniją, o 7 metriukai. Holotė žuvies rodo. Na, žiūrėj, kas darosi, va paskui mainu, pažiūrėjau, galim nufilmuoti. Čia tai grimai paskui mainu, mainu. Čia mirga marga, bet pamatysit. Va čia šeriai. Atėjo šeriai, va didėjo, va. Ir geri. Sek, iš paskos. Tai trinasi aplinkui, reiškiasi. Reikia gaudyt. Eik, tu paleidu. Va vyra. Nejaučiu. A, yra, vabžiai. O, žiūrėj, dar vienas. Žiūrėj. Žiūrėj, iš paskos. Tau reikia pabandyti, va tai va suviliot. Turisi. Vais, nusileido. Pabandyk, pažiūrėt, kas čia gausit. Gal paimsim. Bet va, mato tą pačią vietą, kiek žaidimo darom. Šiandien nusprendė pasiimti keletą šeriukų. Imsim mažesnių, mes imam iki 300 gramų, o visus didesnius pareidžiam. Mes taip su Vili mes susitarę. Tai gal didėja auga ir mus džiugina. Gerom kovomo. Mažiukus galima ir paim. Ir va dabar tik tai pasiimu ušėdą. Iš Simo prisimokėm, sakau, kaip ten Simas pagauna. Reikia pabandyti ir valio. Ir turim. Valio. Norėjom plaukti ir va, įtėtau. Vienas kibimas į ešerio, pasikabinau, traukiu gerulį, nuėjo. Ir paskui nijolė viršų. Hop, tai nėra. Nu ką, ryšim toliau. O Vilis bandys pagauti mano kabliukus. Va, jeigu įdomu žiūrovai, dabar filitas buvo pačia, viršus ušėdas. Ir nežinau ką kalė, bet nukando filitą. Pfu, ušėdą. Vilius sako, varom. Ir atsivijo. Geras. Na va, manat, kaip būna. Tai reiškia, jie sukilio, medžioja kažką. Čia į mamų sąrą šeštas. Iš šeštas.
bet viršutinį paėmė. Jo. Flitas. Flitelį. Įdomiai, tai reiškia, jie ateina, nueina. Nueina ir flitas. Dabar flitus visi dėsim, žiūrėsim, apdraugiai, čia taip yra. Flitčiuks. Šiandien turbūt modelis veikia, nes va kitą spalvą uždėjau. Papagalai. Flit. O. Tokie va. Nedidukai, bet smagu. Kažkas įdomesnio. Panašu, kad gal neliolė. Tik aptičinai smugiuoja. Činai. Įdavas taip įdomi. Val, ir ešerys. Na, jeigu ešerys, tai bus gera. Nijolka. Nijolė. Sakom, nesam dar tokie kvaili, dar pažįstam šitas veikėjas. Nenori labai įpint, žinai. Bet žiūrėk, kai pakeičiau masalą. Sietelį nenori įpint. Ir gal tikrai šitas spalva, peper, peper, šmeper. Tu tiesiog, va, taip palgyt, va, aš atkabinsiu. Jūs, ai, kai bus niliolė. Ištraukiu. O viršus nukast, ai, ne, užsidėti spalvytę. Va, spalvytę, tik pakytėjau. Du žuvys iš eilės. Pepermint. Varyk, niliolė. Sakau, kai jau, kad čia čia nuėjim. Čia nuėjim. Bet galvo kokį tai. Jau, tai nežinia. Va, šia, taip kaip visi. Kai visi daro iš vadėlą. Žaptai tai. O tai žaptas. Uhu, bet galvo kokį. O turim sarsykas. Kaip, jom plečiukas. Pasižiūrim. Ai, va. Dar sako, reikia pirkti didelius masalus. Gerai, kad mažiukų. Visai nekartų mažiukų. Nu, tai čia tai geru, ne. Nu, kokia 9-5. Nu, bus. Aš tu man neįjau. 9-5. Įdau griebta, žiūrėjau. Ne. Tai va. Nu, ką. Flitas, kaip matėt. Kur šitas mūsų masalas? Va, ant šitą mažučiuką. Bet galva, pažiūrėkit, galva didesnė už lydeką. Ai, ramienkis, ramienkis. Gerai, nori, na jau. Gal nori, tai nori. Tad dar paleis. Kiek apie 90? 95 comai. Ja, davai, važiuok. Pasimet. Gera kovota, žiauri buvo. Šiaip gerai. Kova gera. Davai. Išsigandus dar, tai. Tuoj žiaunas gausi. O, žiūrė, peliakai atsistojo. Nu, prakvepuok. O. O, žiūrėjau, pradėjo kvepuoti. Patinka įfotkintas. Va, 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 važiuos, važiuos. Va, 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 va. Eina. Bet kvieta nesuvalgyti jos lydėkų.
Ir jai zendinai pavyški, žiūrėk. Čia taip gražiai nueina. Geras. Torpeda. Nu, laivelis. Vėdžiai pradėjo ir mailšį, linko taškytis. Čia, džiaugiu. Gerai, pirmą kartą matau, žiūrės, tai taip lydeko vyta. Po truputį savo. Žiūrėk, nu va. Tuoj duos, viskas. Ne, ne, stebuklai. Ne, stebuklai, bet žiūrėkit, kaip tamsu. Ir aš ir jau užradom. Nereikia bėgti niekada labai greit namo, jeigu turit laiko. O, na, viškis panas mane. Žiūrėk, gal dar atsiriš. Oba. Pasvėliu, tai geras jau čia tamsu. Klausykit ryte, žiūrovai. Klausykit, ką daro ryte. Geras, geras. Aš jau girdžiu. Bandysime jį apšviesti. Parodį. Paimsi sėčioką. Šiandien. Oik, tu nam. Nėjau. Ir vėl, eik, antras. Bet kas yra su kabliu kažkas? Arba jis neįnima taip stipriai, kaip nori. Eik, tu antras, va toks. Davai, dar yra jau čia. Šveikčiam, kol dar yra laiko. Einam, ačiū. Davai. Čia kosmosas. Bet kaip, tai kurgi taip lanksta aš tą meškerę? Čia kosmosa. Mesgi žinom, kaip šitą meškerę dirba. Tai žiūrėk, man šalia užkibo. Man tai... Einam, man tai gaila iš tikrųjų. Man žiauriai gaila. Einam, savo. Yra. Ir jie čia vėl. Nu, davai. Mes nejojame. Jis be smūgio, jis paima ir viską. Ir čia mažesnis girdžiau. Nu, dar nesu pardu. Dar nesupranta, kas čia yra, dar. Davai. Jis dabar tik atėna, nes manęs jis dar nesu pardu. Bet sakau, naktį. Aiktų savo. Vėl pabėgo. Nu, kas čia yra? Nesuprantu, žinai. Čia supratau. Kad jau patom šakom ir sėdė, jie reiškia. Va ir tai va, tau naktį nekimba širiai. Mėnulį šviečia, kad daužame širiai. Juoks, juokais, bet va, žiūrėk, jisai. Nei šia mato ką, nei ką. Jis ir čia turi kiopti. Ne, tai yra, bet tai mes... Dabar išėdė iš tų šlaitų. Mes kai tik stovėjome dabar ant 6 metrų, čia jeigu žiūrovom papasakos. Ir aplinkui mailis ir nieko mes šiandien labai stebuklingo nematėm. Kad būtų čia jau ešerių, jau baiselinių ar kažką kimbalių. Bet jie kimba. Jie kimba ir... Čia žmogus. Ir geri. Ir jie kimba ir geri ir... Nu, kokias, kas dabar buvo, kaip yra kokias. Aš jį nuėjom iki šiol 2 didžiausias šiai. Taip, čia baisulit. Tai aš matau, kaip perliukas miškerina, tai. Kosmės? Buu, kaip gaila. Man tada čia su tuo Auskaro nuėjo irgi. Blin. Ir pravadimas realiai, nematai galiuko nieko, tiesiog jauti. Tai va čia, vat, iš tikrųjų, va tos brangios meškerės privalumai išlenda va šitoj vietoj. Galima pagauti tikrai ir su pigesne, bet čia net žiūrėti nereikia. Tiesiog jauti. Dup. Bet kibimai kokį tokį tūpį. Tūpį visi. Užgulimai. Spiningaujam, vadinasi, su mėnulio šviesa. Bet kimba, va tas ir įdomiausia. Su mėnulio šviesa kimba. Šiandien žiauriai įdomi žvejyba ir nerealiai. Iš
iš tikrųjų nepakėlėm labai stambios žuvies, nemažai. 6 gražus ešeriai atitrūko. Tas biškį erzina, biškį turi nusivylimą. Nes labai būtų gera žvejyba įsimintina, nes tokių 100 metų nebenelaikė ešerių. Tikrai buvo geri, labai geri ešeriai. Ir gaila atitrūko. Jeigu būtumėm pagavę viską, kas kibo, tai būtų bombinė žvejyba. Nu dabar yra kaip yra. Naktinė žvejyba, sakau. Labai įdomu, iš tikrųjų netyvo, kas ima pačiam, bet įdomu. Tai dar niekada nežvejau ir tikrai ešerys kimba, jis toj prietėmai dar. Oi. Va, mūsų mėnulis lydi namo, iš tikrųjų. Varom namo ir... Žiūrėsim, kas bus. O čia tai guli blynas. Bet čia šerys vienas? Arba lydeka? Gerol. Malonu pripūst. Ir ne taip malonu išleist. Bet smagiai, dabar jau gerai išėjau. Nieko. Padėsim, atsiklaupsim, pasimelsim, kaip sakoma, vakare. Vienu žodžiu važiuojam. Važiuojimus. Nenufilmavom pabaigos, kol dar buvo šviesų, nes dar buvom nebaigę žvejoti, tai taip nesigavo nufilmuot. Bet vienu žodžiu, važiuojam į šiepį, važiuojam nedaug pagavę, bet patenkinti. Mes turėjom gerų pagavę. Tai vėliau žuvų. Jo, turėjom gerų, dėja nepasisekė. Ir čia švejimo, tai viskas. Na, Vilis palaikė traukinių porą, jis dabar važiuojam, kažkaip pradėjom tai kalbėti, kad smagu. Važiuojais iš šiepės, nepagavęs, bet laimingas, aš tai, kad buvo gerų kliaukų, iš tikrųjų buvo emocijos geros. Tu pačiu bandai nagrinėtis, dėl ko nepavyko iki galo, tai čia atsiminės klausimas. Aš nežinau, aš galvoju, kad labai kibimo net užguldavo, aš ir jis traukė ir jis už sieną, tik pop, reiškis jis, jis pamatė, turbūt gal nepasikirsdavo kažką. Ar užmasi daugavo ir naudojo offsetą, ketvirto numerio remokacijų kartų. Pas mane paprastas, normalus kablys, tai jo rezultatas sustos. Irgi kibimai tokie patys lygiai vienodai. Bet tai 9 kilų, vištis ko kilų. Ir 9-5 tomų. Lydeka, jo, čia tai gera. Ant liftruko, ant dvojikės, nu ant mikriko nukreit. Jokėmės, kad atidavė. Tai yra, vienas žodžiu, vat įdomi iš tikrųjų. Buvo dar leidekos kėpimas, tikrai nukando ir gal dar buvo, bet tiesiog kėpimų, bet nepakirtau. Ir tikrai buvo geravus, aš ir reikravus, aš jau neatsimenu, kada matęs, va, kad tai buvo galas, vyrius, viskas galas. O čia šerys varė, tai mes 100% žinau, kad tai šerys. Nepasiteisino gal ta tendencija, kad toj pačioj vietoj visada išeina iš šerys, ne? Jo. Bet, išėjo. Bet jis ten keli buvo, ne? Nu, kaip sakyt, nebuvo to tokio kėpimo. Jo, čia va tame ir yra išmė, kad viso vieną dieną yra nelygi. Faktas. Kažkas tai lemia, kad jis kėma tiesiog kitai. O kad jis yra, tai 100 pats. Man tai sakau, čia naujas ežeras, Vilius kažkada buvęs ir tiesmė kažkada pagavo vienoj vietai vakarė, kažkaip toj mes bandėm tiesiog plaukti tas vietas. Ir tikris, nes yra tokia teorija, jinai gal daugiau žiemą veikia, bet ir vasarą veikia, bet jeigu tu pagavai didelį ešerį taške, tam tikrą valandą, tai ir kitą kartą labai didelė tikimybė, kad tu pagausi. Panašiu metu toje vietoje taip pat ešė, nes reiškia, išeina tas būrys didžiųjų ešerių, o ten medžioja. Bet nebūtinai jis turi užkipti metras į metrę tam pačiam taške. Nu, apie tą vietą, kaip sakyti. Aplink tą vietą.
Tai va šiandien vis tiek vat šie didėja ir keli bandė užkyti, bet neužkyvo. Nieko ruduo prasidėjo, kuo toliau tau bus įdomiau, aš manau. Na, tai pradžia rudenio, sakoma. Jo, dar vienis vėjimas, tai jo, na, tik vėjas tik bus. Tai gal ir chvatė čia mums šnekėti taip, aš buvau vis padaug, tai ačiū, kad žiūrėjot. Gal tų patarimų turi, tai patarkit. Ar ką nors norit paklausyti, paklauskit. Ir susitrenumeruoti būtų gerai, jau kas klausit. Nes matom, kad daug žiūrinčių neusitrenumeruojat visiškai, tik žiūrit. Tai iš tikrųjų susitrenumeruokit ir kitą kartą nereiks galvoti, ar įdėjomės video, ar neįdėjom. Jums tai savo, tai žinote, kad išleidome naują video. Ir būsit pirmieji, kurį jį pamatysit. Ir taip nepraleisit mūsų video. Jeigu jums patinka, ką mes čia darom, tai ačiū jūs dėmesį ir ar kartą prenumeruokit kanalą iki ir nežinau, kur mes būsim kitą kartą, ką žvejosim, bet kažką žvejosim ir parodysim ir tai atė. Iki skirtų sekančių kartų. Būsim dar išėlėm. Štiek mes juos nufotkinsim ir parodysim. Reikia taip. Nu, šį kartą jie buvo gudresni. Nieko. Paauks bus stambesni, bus geresnis nuotraukas.